down, never. Like a theme in a song, clever. Feeling high, feeling low at the same time. Feel so right, then I'm wrong, hoping I'll be fine. But I get up, I always do. I never think, I always do. Never thought I wouldn't jump, oh what a fool. Na, Indonezijai kuro pakilimas nelabai grėsia. Jie čia turi savo naftą, dujas, tai nuo mano paskutinio apsilankymo čionais Indonezijai 2018 iki pat dabar kaina nelabai pakitusi benzino, apie 50 centų už litrą. Na, jeigu labai jau pritrūksta, reikia stoti kažkur kelyje ir pirkti butelį litro, žmonės čia buteliais pardavinėja, tai tada 60 centų. Tai čionais scenarijaus nebus tokio, kokia dabar turi Europą. Mačiau, kad pasižiūri, ten kyla tas kuras. Nu, bet karas, ta prasme, manau, tai yra mažiausia problema. Žmonės gal pradės trauktis dviračius iš savo rūsių. Nu. Šiandien važiuoju vakarykščių režimu, tai vadinasi pirmi 40 km, tada stojam pavalgyti, dar padariau prieš 10 km. Nu ir dabar stosiu kokia 12, pusę pirmos vėl pavalgyti, nu ir varom toliau. Šiandien vėl reikia apie 100 km, 105 km, tada bus labai gerai. Stoteliau nusipirkti atsigerti ir pamačiau vištą. Esate kada matę vištą, kuri neatsitūptų, o truputį prigultų palisėti? Aš tai ne. Jinai čionais kapstėsi aplinkui valgė. Nu žodžiu, standartiškai, indonezietiškai vištos. Ir žiūriu, eina. Ten nuėjo ir taip šonu prigulė. Galima nesisikasti. Nu, va. Ne tai, kad tupi, bet šonu prigulė. Palisėti. Ant saulutės. Nieko nesu dar taip matęs. Čia turbūt ne tik pas vietinius žmonės yra tas prigult, biški palisėti, pasnaus, telefone pasidėti, bet va ir pas vištas irgi prigula, pailsi. Paskui vėl grįžta pakapoti. Ką randa čia nais ant žemės? Nu, įdomiai. Gerai, traukiam toliau. Kelias per užlietus kažkokius laukus, plantacijas, platus, saulutė tokia visiškai vasariška, Lietuvos vasaros saulutė kepina, 41 dabar ant saulės, taip neblogai, bet gerai, nedaug mašinų, nes čia nėra pagrindinis kelias, aš čia savo maršrutą važiuoju, tai jis čia tokie du pagrindiniai išsišakoja, tai šitas mažiau aktyvus, tai tik vieną kitą fūrą pralekia. Tai visai dabar kraštovaizdis Lietuvą primena,
Aišku, dar biški krūmai, medžiai nelabai lietuviški. Bet tai bendrai visai visai Lietuva. Ai, ne, prieki bežionė va laksto maton kelio. Nu, tai dar toli iki Lietuvos. Užmačiau, pro kur važiuoju, galvoju, reik nepraleisti. Gal ir jūs ne visi matė. Sveiki atvykę į ananasų plantaciją. Eik, savo. Tik nuotraukose matęs, kaip jie auga. Va. Einu savo. Didžiuliai. Didžiuliai plotai. Va. Čia dar toks mažesnis. Čia dar visai tik pradeda aukti. Lapai žiauriai kieti. Ir aštrus. Jo. Nu, šitas gražuolis tai visai jau prisirpęs. Visiškai. Visiškai. Nors dar tie lapeliai būna paauga aukštesni. Čia irgi galima jau skinti. Va, šitas, sakykime, jau pilniausiai prinokęs. Lapai paauga gerai. Geras. Jo, tai va, tai va, auga ananasai. Jaučiu, rinkimas tai ne pats maloniausias darbas yra. Ypatingai, kai šitie visi lapai tokie ilgi ir aštrus. Bet jo, ten ir prieš tai važiavau. Bet buvo visur apaugę. O, policija. Apaugę ir neturėjau galimybės niekaip prieiti prie pačios plantacijos. Hai. Yeah, just filming a plantation. I never saw it in real life. Huh? No, I'm going to Jakarta. Yeah, my bicycle. Hello juga. Going to Jakarta. Kita ngobrol-ngobrol di pos bentar. English. Duduk pos bentar. Yo, pos. No, I'm going this way. Picture, photo. can I take one? Mister. Yeah, okay. We can take. Mister. Okay. Okay, kita naik. Okay. Yo. Okay. Foto sama ano? No, I will go. Can I take one? Mister. Can I take one? Mister, you. Yo. I will take this one. Itu. What? Itu. You have? Yeah. Okay. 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 Wah, šviežias ananasiukas. Bon apetito. Viene la foto de Julio Igre. Ser. Vale. Vale, ne. Qué bueno. Yo me te paso, gamma te paso no. La foto de Julio Igre, gran. Pablo de. Yo mamá, eso daro, che, visas kaimas renkasi. O čia tie turbūt krūvinėjai darbuotojai, kurie renka ir dirba šitose plantacijose. O, aš tik ananasą norėjau. Vien bukaigi. Apas nėra. 29. 12. Panas. For camping. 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 Oh, camping. Camping. Paling. Foto yuk. Very good. Yes. Terus, Mas. Terus, bisa nih. Kurangkan. Sumong, mato, nondok. Semangat, semangat. Tak, bila aja. Yes. Terima kasih.
Pahali mo po ito. Ito. Upload ng group. Ikaw mo ito. Scam ti magkaya pa kang iyo. Put dyan, jawa ka. Nu va, suvalgiau visus likučius, dar davė mano visą sielą, tokį nediduką, pats tas į kelionę. Padėkoju vyrukam, reikės traukti kelią. Na, jis visą plantaciją auga. O jie prižiūri, kad nieks neišrankėtų ananasų. Nu, gal už 6 gabaliukus valgytus nepyks. Ok, I will go. O go. Yeah, yeah. Na štai, pavalgyti nuo keliais gabaliukais, viską suvalgiu, nu. Buvo tikrai skanu, žiauriai. Nu ir dar, o, davė cielą ananasą, turėsiu ką pasipjaustyti. Nereikės pačiam kirstis čionais. Bet jo, įdomiai tos plantacijos atrodo ananasų. O aš tuoj turėsiu 100 km, tai reikėtų kaip ir jau stot rimtai pavalgyti. Bet nežinau, kur čia bus įmanoma tą padaryti. Jaučiuosi kaip vesternė iš tiesų. Tik tai trūksta tų durų, žinot, kur dar nėjasi abi pusės. Nes šiandien tai viskas atvira. Jo, tai kaip tik ant 100 km žiūriu stovi toksai kaimelis su parduotuvėlėm. Galvoju, reikia pažiūrėti, ar čia yra gyvų. Tai yra daug moteriškė. Šiaip labai paprasta patikrinti, jeigu taip įeini ir nieko nematai, ar čia kas nors yra. Tai pasižiūrėti, kas yra prigaminta. O prigaminta yra labai labai daug. Visko, šiaip šitie skanus. Tokie javainiai pusiau, bet daug matau visko yra, padažai, žuvis, nu, krevetės su tais blineliais, šitas gal ir skanu, šitą gal reikėtų ir paragauti, bet žodžiu daug kas prigaminta, tai supratau, kad kažkas turėtų būti. Na, bet aš tiesiog tradiciškai užsisakiau Migoren, tik šį kartą 2 porciją, sakau, double, daugiau padarys. Nes parduotuvė tik tais už 20 km, tai galvoju, jau aš tiek netemsiu, plus lauko dabar kem 5 grubiai laipsniai ant saulutės. Tai noris biškį prisėst, subinę pailsi, nes jau iš tiesų nuo vakar 105 km ir jau dabar 100 jau tai biškį pasitrynė subinytė. Net ir bruksas patrina. Daug kas iš tiesų klausė manęs dar prieš kelionę, kad sėdynė labai atrodo kieta ir jinai iš tiesų patogi. Na, bruksas kuom pasižymi, kadangi jinai yra odinė, jinai yra išsėdima. Ir jei sėdi žmonės, vieni sako per 500 km, kiti sako per 100 valandų minimo. Nu, labai įvairiai, daug variacijų, bet esmė tokia, kad jinai yra odinė ir jinai yra išsėdima. Tai vadinasi, su laiku sėdynė įgauna jūsų dubens kaulų formą ir grinai gaunasi šitą sėdynę būtent jums. Jau kitas žmogus atsisėdęs nesijaus patogiai, tai tuom va bruksas yra populiarus, nes per daug metų žmonėm prilipo, nes jinai patvari ir žmonės, kai išsėdė jau tą sėdynę gaunasi kokiam dešimtmečiui. Nu, nežinau, jau jie sunku sudrožti. Man, sakykime, visai neblogai jinai tarnauja. Bet va toks klausimas, aš turiu tą savo silikoninę, su kuria miniu aplink Skandinaviją. Nu ir nežinau iš tiesų, ar bruksas geresnis man už tą silikoninę. Va čia klausimas. Nes tiek su bruksu, tiek su silikoninė atminus 110, 120 km, nu, nelabai ką jaučiu. Tai šiaip būtų įdomu, va, kai grįšiu iš kelionės į Lietuvą. Vietoj brukso užsidėti Skandinavijos kelionės balnelį ir pasižiūrėti, koks jausmas. Nors dabar bruksu irgi labai nesiskundžiu, bet... Nors jisai ir labai giriamas tas bruksas, bet vis tiek ne visiem prilimpa. Aišku, jo ir kaina ten 110 € ar kažkas tokio.
čia iš tos serijos, kai no pedas, bet turi dar būtinai pasakyti, kad no chili, nes randi va du čiliukus įpjaustytus, o jie, žinokit, tikrai aštrus. Tai reikia išrankyti iš makaronų, bet šiaip normaliai buvo. Dabar dar pasižiūrėjau į Džakartoje, radau dviračių parduotuvę, servisą, tai atrodo visai neblogas. Tenais bus antra vieta, kur važiuosiu, kai atvyksiu į Džakartą. Tai pirmas dalykas, tai prasitęsiu vizą, važiuosiu tiesiai į migracinę, o tada tiesiai į dviratukui. Reikia pakeisti grandinę, nes paskutinį kartą tai keičiau bandačiai, jeigu atsimenat. Tai jau šita grandinė, kai pasieksiu Džakartą, bus apie 2,6 tūkstančio. Tai, nu, kaip ir dar gali važiuoti, bet ai, geriau pasikeisiu, nes paskui bus sudėtingiau kažkur pasikeisti. Na ir dėl tų mano ratų patiesinimo, špikių pareguliavimo. Nežinau, kaip su galiniais špikiais, nes kai kur lankas įskilęs, tai žiūrėsiu, ką servisas rekomenduos, ar palikti ratą tokį patį, koks dabar yra, ar visgi bandyti truputį jį patiesinti. Nu, šiaip tai tenais nedaug jisai kreivas ir aš jau su tokiu važiuoju nuo to baliai, kas yra, tuoj bus apie 1,5 tūkstančio kilometrų, tai gal ir su tokiu ratu užbaigčiau kelionę. Nu, pažiūrėsiu, ką jie sakys, nes pačio lanko tai nenoriu keisti, tai arba šitą patiesinti, arba palikti taip, kaip yra. Gal čia švenčia, kad aš pagaliau palieku Sumatrą. Prasidėjo lengvas lietutis. Tas debesys toks biški prasisklaidė. Išgyvensiu. Dar valandėlę gerą paminsiu ir būsiu pasiekęs savo rezultatą. Va, kai tokios šventės, tai iš karto kamštukai prasideda. Gatvė užtveriama iš tiesų, nu ir po truputį slenka sunkvežimiai. Vieną naktį kažkokioj smėlėto aikšteliai, kitą naktį ryžių terasoj. Jo, tai va tokį kampelį, tokį plotelį žolės radau, kvadratą tarp ryžių. Ryžių. Tai va.
Nu taip ką, žinau, lindau nuo kelio, lindau, žiūriu, kad niekur nėra, važiuoju, čia tokį tą kelią pravažiavau. Jau nieko nesitikėdamas. Ir bum, toks va kvadratas. Perfect. Sausa čia, nes čia tai visur šlapia. Vanduo telkšo. O čia sausa. Nu, sąlyginai sausa. Faktas, čia daugiau drėgmės negu tenais, kur miegojau vakar. Bet manau bus gerai. Turint omeny, kad aš šitą kelionį nemiegojau tarp ryžių, taip konkrečiai laukuose. Nes dažniausiai būna štai va tokie takeliai siauri. Tai kažkaip palapinės nestatysi ant jo. Vakaras raudonuoja gražiai. Pavargau biškį. Prieš tai ieškojau kitos vietos, kur pernakvot. Tai kai įlindau, tai jau įlindau. Tai čia jau nieko, bet buvo toksai visas guzas, vos ratai sukosi, pusė dviračio apsitaškė, tai manau rytoj reikės staptelti kokią ploviklėlę, nes nu kaip aš paskui važiuosiu į dviračių servisą tokiu purvinu. Tai rytoj reikės nusipurkšt prieš keltą. Na, o šiandien visai neblogi skaičiai. Turim 1, 4, 5, 9. Biškį lėčiau šiandien važiavau, bet vis tiek neblogai. Maikė labai purvina, bet neišeina parodyti čia. Reikia dienos šviesoj. Ir šią naktį paskutinė naktis. Sumatros saloje. Eina savo, kai keista. Šiaip atrodo, tik ką pradėjau minti. Ir prieš 2 mėnesius kažkur buvau visai netoli, tik biškį kitoj pusėj salos. O po 2 mėnesių va, štai ir vėl keltas. Tai rytoj lieka maždaug apie 110-120 km iki kelto. Tai manau, ant pietų aš jį pasieksiu. Reikės COVID testą pasidaryti. Greitai į ten tą. Ir tada į keltą. Keltas apie 1.5 valandų. Ir tada dar biški džiavoje. Paminsiu kilometrų, kad jau poryt tiesiai į agentūrą. Į migracinį. Tai jo. Toksai planas. Nu ir dviratį kažkur rytoj kelyje nusiplauti. Telefoną tikrai gan dažnai turiu valyti, nes neveikia touchas. Šį prastoką stiklą užsidėjau, tai tik kažkoksai truputį drėgmės ar lietus, viskas, realiai telefonas nevaldomas. Tai dabar kartais visai Siri pradėjau naudoti, tai įjunk internetą, išjunk internetą, bet šiaip tais, blemba, tas stikliukas apsauginis toksai ne kažką. Plius, kai drėgmės čia daug yra, tai ir, pavyzdžiui, kišenį įsikišu telefoną, apsineša tokiu prakaitu, vėl viskas, nu, nevaldomas telefonas, turiu su servetėlė nuvalyti, turiu ir šluoščių, bet jas jau reikia išskalbti. Tai jo, žodžiu, palikau tašes ant dviračio, tai tik keletą būtiniausių daiktų pasiėmiau su savimi palapinį ir viskas, nes, nu ką, tašė žiauriai molingos, tai čia išpurvinsiu visą palapinę. Tai tik biški daiktų su savim ir viskas. Nu ką, kojelės? Pavarėt, ne? Pavarėt, reikia jūs pagirti. 2 mėnesiai Sumatroj ir paskutinis vakaras. Radau čia tokio visai skanų gėrimuką. Original Lime and Apple. Tai toksai kažkoks Sprite'o bolių miksiukas, visai nieko, toks gazuotas. Nu, ant žemėlapio, tai šiandien labai stipriai pasistumėjau. Jeigu žiūrint mastelį, tai toksai rimtas šuolis. Lyginant, kiek
anksčiau judėdavau kokiais atstumais, aišku, tenais ir kalnų daugiau buvo ir panašiai, tai negalima lyginti, bet vis tiek plemačkį čia neblogai pavariau. Tai dabar šalia esu Sukadana. Sukadana miestas. Na ir to jau šausiu palei pakrantę. Aišku, labai gaila būtų fainai šią naktį pernakvot kažkur ant pakrantės ir įsimaudyti. Nu, bet iki čianais man dar biški šmotukas. O bendrai iki kelto 124 km, tai maždaug ant 2-3 dienos būsiu rytoj. Keltas arba valandą arba dvi, priklausys kokį šoksiu, ar ekspresą, ar reguliarų. Na ir tada dar kokie 50 km paminsiu iš tų keliukų. Nu ir būsiu kokiu tanarą. Ir tada jau į migracinį čianais. Tai žodžiu, neblogai, tikrai čia pavariau visai. Rimta sala su rimtais iššūkiais ir pavyzdžiui dabar va kaip tik tai pagalvojau, nu va šitam regione apskritai kažkaip šitas pusė salos žmonės visiškai skiriasi, kokie čianais yra iš toj pakrantėj. Nu žiauriai skiriasi žmonės, ta prasme, čia tai tokie, atsimenu, kai miegodau paplūdimiuose, ten lenda, jie žiūri. O čia dabar kažkaip žmonės, ką žinau, normaliai kažkaip supratingi, visai kitokie, nors kaip ir regionai. Ir čia lampungas, čia jau kitas regionas, Bengulu, paskui vakarų Sumatra. Nu žodžiu, skiriasi tikrai žmonės. Na, turbūt logiška, didžiulė sala, tai turėtų skirti žmonės. Šiaip net nežinau, kiek jums įdomu tas maršrutas, ką aš čia dabar pasakoju. Tiesiog man pačiam smagu pasižiūrėti visą tą progresą, kaip visas judėjimas vyko, tai daug prisiminimų, daug iššūkių, daug nervingų naktų, nežinojimas, kas čia bus. Nu ir šiaip, ta prasme, jokioj kelionėj kitoj neturėjau tiek stengtis ieškotis nakvynės vietų. Niekur taip nebuvo. Manau, Džiavo saloje labai daug nebus skirtumų nuo šitos salos, kalbant apie tas nakvynių paieškas. Kokie žmonės bus, vėl klausimas, matysim. Na, o Bali, Lambokas ypatingai, ten labai mažai žmonių Lambokė, tai vėl bus kitaip. Apie Tengarą iš viso nieko nežinau. Na, o Komodo, tai tenais jau net su dviračiu nepavyks paminti, ten nuplauksim. Apžiūrėsiu Komodo varanus ir viskas, ir grįšiu. Tai, nu, laukia dar daug įdomių kilometrų. Nu, čia už paskutinę naktį Sumatroje. Einu kažką užkasiu, įkalsiu buce, biškį atsistatymui, amino rūgščių. Bus galima miegoti. Šiaip sunkiai užmiegu, gal kad biškį pervargimas yra, nes blembačkė jau kokia 12 ar čia 13 diena iš eilės varau nuo COVID-o, kai buvau susirgęs, tai kai jau pradėjau minti, tai taip ir be pertraukų, tai jau kūnas reikalauja palsėti, tai va pas Vytautą biškį atsipūsiu, nežinau, 3-4 dienas, nu, 4 dienų, o biškį išsikrauna. Nu, 4 dienų nelabai jau norėčiau daugiau čilinti, reikia minti dviratį. Nu, bet matysim, ką susigalvosim, kokių pramogų, ką galima pamatyti. Vienas tai jau Krakatau ugnikalnis, kaip ir užrezervuotas šį sekmadienį. Nu, paskui žiūrėsim. Tai žodžiu, ačiū, kad esat, kad stebit, kad žiūrit. Už jūs, už Sumatrą ir iki rytojaus. Čau.